Говорим сегодня о врачах, еще раз о врачах и медсестрах. Они действуют самоотверженно, как одна команда. Пожалуй, за последние десятилетия мы впервые так остро осознали важность, незаменимость их труда. Мы также предусмотрели дополнительные выплаты врачам, медсестрам, медицинскому персоналу за особые условия труда и повышенную нагрузку. Средства из федерального бюджета на эти цели более 10 миллиардов рублей выделены и в ближайшее время поступят в регионы. Люди должны получать такие выплаты в срок, без задержек. Vakar Seime nepavyko nuo 50 iki 100% padidinti algų karantino metu užkrečiamų ligų židiniuose dirbantiems medikams. Opozicijos atstovams įregistravus projektą dar daugiau didinti algas, balsavimas po opozicijos ir pozicijos kivirčo žlugo. Kai visas pasaulis susitelkęs bando įveikti krizę, o žmonės aukoja pinigus ir perka medikams būtinasias priemonės, Seimo nariai vakar parodė, kas jiems iš tikrųjų rūpi. Ir tai tikrai nėra medikai. Balsavimą dėl didesnių priedų gydytojams vakar sutartinai sužlugdė į valdantieji ir opozicija. Viskas vyko taip. Pradžioje visi sutarė, kad reikia priedų pavojingomis sąlygomis dirbantiems medikams. Ir aš norėčiau gerbiami kolegos paprašyti, padėkojant medikams už jų atliktą darbą, paploti. Tada opozicija pakeitė projektą, jie nusprendė, kad priedų reikia visiems medikams. Valdantieji dėl to supyko, ištraukė balsavimo korteles ir taip sužlugdė balsavimą. O tada opozicija nuplojo Verygą. Prašom, ministrė, kalbėti. Susinervino net prezidentas. Politikavimas pačia blogiausia to žodžio prasme ir man visiškai neįdomu, kas dėl vakarykščio fiasko kaltas. Ar dešinieji, ar kairieji, ar viršutiniai, ar apatiniai. Kalti visi, nes sprendimas nepriimtas. Oi, buvo aukštas, gražus, o dabar ir griežtas. Išsigandęs Gabrielius Landsbergis pasiūlė sušaukti neįlinį posėdį ir kartu rasti sprendimą. Sako, susirinkim, susispręskim kažką tai. O Karbauskis pareiškė, kad su juo nesikalbės. O tuo tarpu Skvernelis pirmiausiai visus pavadino žmonėmis, čia jau gerai, o tada pasakė, kad kalbėsis su visais. Įsivaizduojat, su visais. O taip pat pažadėjo, kad priedai medikams bus. Koks skanus pažadas.